Sveiki, su jumis pirmą kartą šį pavasarį Auto Plius automobilio apžvalga. Prieš ją pradedant noriu priminti pirmą dalyką, kad subscribintumėt mus ir paspaustumėt varpelį šone ir kada žinotumėt, kada išeina mūsų sekantis video. Antras dalykas, ką noriu priminti, yra tas, kad vis dar galite mums parašyti į marketing@autoplius.lt, jeigu turit automobilį, kurio apžvalgos mes vis dar nedarėm. Tuomet mes galbūt atvažiuosim ir jį apžvelgsim. Stebint paskutinių metų tendencijas, pirkėjai vis labiau ir labiau renkasi SUV tipo kėbulo turinčius automobilius. Bet mes dažnai pamirštam, nuo ko viskas prasidėjo. O prasidėjo nuo paprastų miesto universalų. O šiandien mes jums ir papasakosim apie miesto universalą. Tik ne visai paprastą, tokį šiek tiek pagerinti. Šiandien jūsų vertinimui atiduodam 2017 metų gamybos Audi A4 Allroad. Automobilis turi 2 litrų darbinio tūrio dizelinį variklį, generuojantį 163 arklio galias ir automatinę greičių dėžę. Būtent toks modelis nuo 0 iki 100 įsibėgėja per maždaug 9 sekundės. Kadangi automobilio modelis atsirado tik tai 2015 metais, naujose centruose jis vis dar yra parduodamas. Tokį automobilį galite įsigyti tik su 2 litrų darbinio tūrio varikliu, tiesa jis galėtų būti arba dizelinis, arba benzininis, o galios pasirinkimai svyruoja nuo 150 iki 265 arklio galių. Jeigu norėtumėt ne automatinės, o mechaninės greičių dėžės, ji kombinuojama tik su pačiu silpniausiu 150 arklio galių varikliu. Žiūrint į kėbulą, iš toli galėtume pagalvoti, kad tai yra eilinė Audi A4 su universalo kėbulu. Tačiau jeigu pasigilinsim, pamatysim keletą esminių skirtumų. Priekyje pagrindinis skirtumas matomas iš grotelių. Paprasto Audi A4 grotelės yra horizontalios, o šio yra vertikalios. Nuo daug chromo dar suteikia ir prabangos jausmą. Šio modelio šonuose ant sparnų yra sumontuotos plastmasinės apsaugos, kurios leis apsaugoti jūsų arkas važiuojant vingiuotais miško keliukais. Na, o pagrindiniai šio automobilio išskirtinumai yra 2. Jis yra praaukštintas ir žinoma varomas visais ratais. Čia ir atsiskleidžia pavadinimas Allroad. Su šiuo automobiliu patogiai galėsite važinėti mieste, bet diskomforto nebus ir važiuojant neasfaltuotais užmiesčio keliukais. Audi automobilių interjeras klasikinis ir nesenstantis. Panašu, kad taip manau ne tik aš, bet su manim sutinka ir šio automobilio kūrėjai. Su kiekvienu Audi turiu menį paskutiniuosius modelių. Interjeras šiek tiek atsinaujina, bet iš esmės viskas lieka panašiai. Sėdynės patogios, minkštos, tiesa nėra labai sportinės, bet po ilgų kelionių nugarą turėtų nepavargti. O ir nusistatyti jas galės bet kokio dydžio žmogus, pradedant Lavrinovičium ir baigiant mano mažytę močiutę. Multimedija, nors man asmeniškai ir nėra labai patraukliai įmontuota, aš mėgstu, kai būna integruota į panelę, veikia tikrai gerai ir greitai, o vizualizacijos gražios ir minimalistinės, todėl iš bendro konteksto tikrai neiškris. Po multimediją rasite 2 zonų klimato kontrolės valdymo, kuri valdoma ratuku arba mygtukų paspaudimu. Bet jeigu priliesite mygtuką, ikonos šiek tiek padidėja, parodydamos jums galimus pasirinkimus, kas yra labai gražu ir tikrai pagyvina saloną. Apačioje rasite dar keletą svarbių mygtukų, tokių kaip start-stop funkcijos išjungimas, antipraslydimo išjungimas ar važiavimo režimo pasirinkimas. Nuo apačioje yra 2 puodelių laikikliai ir ratukas, kurio pagalba galėsite valdyti multimediją ir jis veikia išties patogiai ir tikėtina, kad tokį automobilį nusipirkė ir ilgiau pavažinėja prie ratuko taip puikiai priprasit, kad galėsit multimediją valdyti praktiškai nežiūrėdami. Paspaudus šį mygtuką, jis palaiko greitį važiuojant nuo kalno, tam, kad esant stačiam kalnui, nenuvažiuotumėt per greit ir tiesiog nenuslystumėt. Viena patraukliausių funkcijų asmeniškai man ir tikiu, kad viena naudingiausių vairuotojų tai yra skaitmeninis prietaisų ekranas. Galite keisti vienokią ar kitokią vizualizaciją, o viduryje nusistatyti savo norimus rodmenis. Jeigu važiuojate nepažįstamais keliais, čia gali atsirasti navigacija. Jeigu bandote sutaupyti kuro, čia galite įsijungti kuro sąnaudas. Na, o jeigu mėgstate matyti kuo mažiau, galite išsijungti viską ir matyti tik tai pagrindinius rodmenis. Mano ūgis 1,84 m ir šiuo metu sėdžiu už paties savęs.
Tai kaip matot, mano kojams vietos yra labai daug, mano galvai lygiai tiek pat. Bet jeigu man tektų sėdėti per vidurį, čia trukdytų transmisijos tunelis mano kojams ir man pačiam jaustis patogiai. Štai čia už sėdynių turime dar ir tinkliuką, kur galėtume įsikišti nedidelį krepšį ar nedidelį gėrimą. O per vidurį dar turim ir porankį, kuris yra labai mažytė ir negili dėtuvė, bei du puodelių laikikliai. O minusą galėčiau dėti galiniams langams vien dėl to, kad jie atsidaro ne iki pat apačios, o tik tai tiek. O dabar dar apžvelkim ir bagažinės ypatumus, kuri yra pakankamai didelė. Ne tokia kaip Volkswagen Passat, bet dydžio tikrai užtenka. Jie yra pakankamai žemai, tad sunku krovinį įkelti bus lengva. Dugnas nėra dvigubas, apačioje yra akumuliatorius, todėl jos pasigilinti nepavyks. Tačiau šonuose turime kabliukų pirkiniams, turime tinkliukus šonuose kasdien vežiojamiems daiktams. Jeigu norėsit vežti didesnį krovinį, atsilenkia ir galinės sėdynės, tik tas įvyksta pakankamai keistai. Šone turim rankenėlę, kurią patraukus sėdynės turėtų nusilenkti. Bet ją patraukus, sėdynės nenusilenkia, o tiesiog šiek tiek atšoka ir aš turiu lysti į vidų ir nustumti galinę sėdynę. Tai kam tada tos rankinėlės, jeigu aš galiu tą padaryti tiesiog su savo ranka. Kaip ten bebūtų, jeigu krovinys netilps čia, mes dar turime ir kablį, prie kurio galim prisikabinti priekabą ir vežti kokią tik nori dydžio krovinį. Nors mūsų bandomo modeliui eina dar tik tai 4 metai ir iš esmės įsisenėjusių problemų jis neturi, man pavyko palandžiuti po užsienio forumus ir rasti keletą faktų apie tokius modelius. Pavyzdžiui, 2017 metais buvo atšaukta partija tokių automobilių dėl to, kad įvykus keliems eismo įvykiams neišsiskleidė oro pagalvės. Keletas tokių automobilių savininkų minėjo, kad turėjo problemų su aušinimo skysčio siurbliais, o kiti rašė apie tai, kad turėjo problemų su automobilio starteriu. O 2019 metų vasarą buvo atšaukta nedidelė dalis produkcijas dėl galimybės sulūžti galiniams amortizatoriams, kas sukeltų, na, negražinamas pasekmes, jeigu tai įvyktų važiuojant. Pradėsim nuo komforto, tai turim suvokti tai, kad iš esmės visos Audi yra į jį orientuotos. Ir nepaisant to, kad čia nėra nei A6, nei A8, nei Q8, automobilis važiuoja tikrai minkštai ir švelniai. Be kitako, dar turim ir 6 važiavimų režimus, iš kurių pagrindė naudosi 2, tai Comfort ir Dynamic. Su Comfort aš važiuoju dabar ir automobilis, kaip minėjau, važiuoja labai minkštai. O jeigu norėčiau šiek tiek standumo ir sportiškumo jausmo, įsijungčiau Dynamic, tokiu atveju pajautrėja gazo pedalas ir greičių dėžė laiko įjungta šiek tiek žemesnį bėgį, kad, kaip aš mėgstu sakyti, automobilis būtų ant įtampos. Prie to pačio noriu paminėti ir 4 varomus ratus, tai yra aišku aukštesnį kėbulą, kurį jau šiek tiek minėjau, tai jų pagalba tikrai galės labai nesunkiai privažiuoti vasaros stovyklavietę, kurioje lauks jūsų draugai. O iš stovyklavietės sekmadienį išvažiuojant galės ištempti labai nesudėtingai užklimpusius draugus. Bet šito automobilio 4 varomų ratų sistemos nereiktų lyginti su tikraisiais rėminiais džipais. Jeigu taip darysit, liksit nusivylę. Dar noriu paminėti ir šito automobilio automatinę greičių dėžę. Čia sumontuota 7 bėgių S-Tronic. Ir turbūt daugumai nėra paslaptis, kad dažniausiai automatinės greičių dėžės su dizeliniais varikliais draugauja šiek tiek sunkiau negu su benzininiais, bet šiuo atveju bėgių perjungimas yra beveik nejuntamas ir jokio diskomforto nekelia, tai čia dedu didelį pliusą. Rinkdamasis tokį automobilį asmeniškai sau turbūt ieškočiau benzino, bet taip daryčiau dėl to, kad tas automobilis tiesiog su benzininiu varikliu turėtų daugiau galios ir būtų šiek tiek žvitresnis. Bet su dizeliniu važinėti tikrai galima ir net negaliu sau leisti naudoti žodžių diskomfortas. Ir ypač turim atkreipti dėmesį į tai, kad su benzininiu 2 litrų darbinio tūrio modeliu mes turėtume sąnaudas apie 9-10 litrų 100 km. Šiuo atveju turim vos daugiau negu 6. Garso izoliacija automobilyje yra tikrai gera ir mes su operatorium, kuris šiuo metu mane filmuoja, galėtume kalbėti praktiškai pašnibždomis. Matomumas taip pat geras tiek per priekinį, tiek per šoninius langus, negaliu pykti ir ant vaizdo per galinio vaizdo veidrodėlį. Jeigu labai norėčiau prisikabinti, tai galėčiau paminėti šiek tiek storoką galinį statramstį, kuris momentais gali sukurti nematomumo zoną. Bet nenoriu ir nesikabinsiu.
Audi A4 Allroad dažniausiai nėra tas pirkinys, kurį renkasi vairuotojas. Kaip tik jį dažniau išmainama į paprastą A4 Universalą. Tačiau, jeigu jūs, pavyzdžiui, dirbate, gyvenate ar tiesiog dažniau lankotės vietose, kuriuose sunku pravažiuoti žiemą arba, pavyzdžiui, kai būna drėgna, šis automobilis turėtų būti jūsų bandomų modelių sąraše. Na, iš mūsų šį kartą tiek, užmeskit liuksą ir susimatom kitą savaitę.